Šiais laikais Lietuvos didžiųjų miestų keliai kimšte užkimšti automobiliais. Visi lekia skuba, o vairuotojų gretose apstu klevo lapais pasidabinusių naujokų bei kelių erelių, kuriems eismo taisyklės nei motais. Todėl net jei esate labai patyręs už vairo, nelaimė gali ištikti ir jūs. Pernai įsigaliojo įstatymas suteikiantis avarijos dalyviams teisę autoįvykio deklaraciją užpildyti patiems, jei nėra nukentėjusiųjų, abu vairuotojai blaivus ir įvykis nėra sudėtingas. Tokios deklaracijos sudaro 70% visų Vilniuje registruotų avarijų. Tačiau paaiškėjo, kad lietuviams šis uždavinys yra ganėtinai sudėtingas. Klaidingai užpildytos deklaracijos pasitaiko apie 80% visų pateiktų. Tai yra iš tikrųjų nesikeičia ta statistika, nuo kaip tik buvo priimti įstatymų pakeitimai, kaip ta deklaracija atsirado. Ir šiai dienai tas nesikeičia. Klaidos tai yra pagrindinės tokios, sakysim, netiksliai parinktas gal eismo įvykio aplinkybės pažymėtos. Tai yra kai kurie punktai neužpildyti. Dažniausia situacija, apie 50%, tai yra neteisingai sudėti parašai. Tad jeigu avarijos metu sudaužite prabangų visureigį, o iš jo išlipęs kvadratinis vyrukas jums daro spaudimą, nepasimeskite. Labai svarbu deklaraciją užpildyti tiksliai. Antraip gali tekti žalą atlyginti pačiam arba sulaukti tik dalies draudimo išmokų, o tai gali kainuoti tūkstančius. Deklaracija sudaro kelios esminės dalys – informacija apie transporto priemonės draudėją, vairuotoją bei įvykio aplinkybės. Asmeninė bei automobilio informaciją pateikite tiksliai. Neskubėkite. Pažymėkite pažeistas automobilio dalis, bei nubraižykite įvykio vietos planą. Tai gali padaryti ir pradinukas. Ir galiausiai parašai. To lapo apačioje yra svarbu abiem pasirašyti. Tai abu vairuotojai pasirašo, kad jie teisingai užpildė duomenis apie save, kad jie būtų sutinko su eismo įvykio schema. Ir pagrindinis dalykas, dėl ko visą laiką kyla ginčiai po to ir problemos draudimo bendrovėse, vairuotojai automatiškai lapo apačioje pasirašo grafose, kurios yra parašyta. Toj grafoje reikia įdėmiai perskaityti, parašytas eismo įvykį, esu kaltas aš. Ir labai dažnai vairuotojai būdu pasirašo tenai, kreipiasi į draudimo bendrovės ir prasideda tada kryžiaus keliai aiškintis, kaip čia yra, kad abudu jūs kalti. Jei pasirašysite, kad kaltė yra abipusė, draudimo kompanija gali sumokėti tik 50% išmokų, o gali to visiškai nedaryti. Tada už naujo automobilio remonto mokėsite iš savo kišenės. Svarbiausia neužmiršti, kad pačiam pildyti deklaracijos neprivaloma, todėl jei abejojate, kvieskite policiją.